Sveiki, visi su jumis sveikinuosi, aš Mr. Distro ir tai yra galų gale ilgai laukta 30-oji serija, po kurios bus įkeltas jau ir visas mano seivas arba visas mano žemėlapis į kažkokią tai talpyklą, o nuoroda patalpinta po video aprašymu su atnaujinta data ir kągi, kaip aš esu dabar neseniai prisijungęs prie savo šito žemėlapio ir mano vėl tas bugas vyksta, kuris mane baisiai erzina. Beliko jį taip pat iš naujo pertvarkyti, nežinau kodėl čia taip, bet kaip įmanoma pasitengsim sutvarkyti, tikėkimės. Gal čia tikiuosi dėl tų bugų čia kaip sujungta yra, bet neaišku. Taip, viskas, elektra vėl yra ir taip, na, nuo paskutinio karto, ką aš dariau, tai pratęsiau čia liniją tokią ir juos sudėjau, kur čia, dabar tas mano range, tai čia, provider module ir polymorphic items. Na, viskas tas pats, kas ir buvo štai čia ir atrodo visų yra nustatyti, ne, dar nenustačiau net, kad reikės palikti vieną itemą per stacką, tai reiškia iš čia sto, jeigu išėmami bent, va, tarkim, galim išimti va šitiek, va visi šitie gali išimti, bet po vieną itemą liks. Ir tai bus gal geriau. Taip pat šiek tiek asinėjausi, šiek tiek reikėjo bazalto, reikėjo bazalt cobblestone, tai vieną vulkaną šiek tiek pardžiau, kaip matot, šiek tiek su bitėm padirbėjau ir turiu honeycombs. Ir man jų reikės tikrai nemažai. Ir taipogi, kol visą tą tvarkiausi, kol kasinėjausi, čia karts nuo karto užbėgdavau, kad galėčiau štai užmesti akį į bites, kurios štai jau turi šiek tiek tų honeycombs, kuriuos jau galim pasiimti. Ir išsiaiškinau, kad maždaug yra 90% atrodo, kai duoda nuo 1 iki 3 dronų arba šitų bičių patinų. Ir taigi 90%, tai tarkim vyravimas 90% nuo 1 iki 3 patinų. Čia daugiau nieko nepakeičiau. Ir kas dar tokio? Čia daugiau kaip ir nieko, apart va čia. Čia, nežinau, prijungiau dar keletą sistemų, atrodo šituos matėt, kaip pasidariau pistonus ir panašiai. Čia padariau, kad būtų mašininis blokas, čia, kad būtų basic logistic pipe, nes jau buvo užknysę kaip daryti, ir crafting logistic pipes. O štai va šitie visi apatiniai eilė yra visi tušti ir juos dar panaudosim. Taip pat dar įdėjau vieną recycler, kuris yra su 6 overclockeriais, vienu transformeriu ir su terminus ir extractor module MK2. Taigi, štai čia nieks nepasikeitė per daug ir čia kažkur buvo vienas bugas, tai yra su nesistekinamais dalykais ir man reikės kažkaip išgalvoti, sugalvoti kažką kitokio, kad galėtų tas viskas veikti. Bandau atrasti štai šį čia, tai yra overclocker upgrades, kadangi coolant cellai nėra stekinami, kaip jūs pamatėt, va štai... Tu ateisim štai čia, davai, kur tu čia? Štai šitie nėra stekinami ir todėl, kai jie keliavo tenai, jie nesustekina ir iš karto išmeta mums klaidą. Ir kaip tai padaryt, kaip tai išvengti, dar nežinau, sugalvosiu gal artimiausiose serijose, o iki tol teks gamintis rankinę pagalbą arba štai va šitų table pagalbą. Ir taip, pirmas dalykas, ką šiandien darysim, tai bus iš forestry, na, tiksliau tiesą sakant, mes galim iškart pasiimti keletą variklių, kuriuos aš galiu craftinti jau automatiškai, tai man reikia 2, request 2, taip pat man reikės apie 60, na gal, nežinau, grįžtam atgal, pasiimkim šiek tiek coal, taip, štai čia coal ir man reikia, nu nežinau, tarkim, 64 visą steką pasiimkim ir dabar po vieną išmetinės, oh shit. Ir kol išmetinėje keliavom štai čia, čia yra pirmasis dalykas, tai yra bronza aplinkui su stiklu, aplinkui sturdy machine, o sturdy machine kaip išgaunamas, tai sturdy machine tai tiesiog bronza sudėjus va aplinkui, tarkim, nepaliekant tarpų. Ir aš šiek tiek padariau klaidą, na, paspausdamas R, čia dėl šito bėsio mano, kaip čia, Inventory Tweaks, kuris yra papildomas modas. Tai aš jums taip pat parodysiu. Čia yra Sturdy Machine, atrodo, taip. Ir tai yra tiesiog bronza, aplinkui išdėjus ir mes esu padaręs, kad galėčiau craftinti automatiškai, štai čia. Taip pat yra vienos rūšies bronza, štai čia tokia gelsva ir yra
Šita bronza tokia raudonesnė, tokia oranžiškesnė, tai aš ją dabar naudoju, stengiuosi naudoti. Šitą bronzą tai naudosiu automatiniuose receptuose, kad išvengti tų nesusiradimų. Taigi, grįžtame prie šitą receptą, pasiimam Carpenter. Išversti lietuvių kalbą nežinau, ar verta, bet na, šiuo metu mes jį galim kaip ir padėti štai čia. Jisai veikia, na, kaip ir kiti beveik forestry dalykai, kaip ir kiti buildcrafto dalykai, ir atsidarant jį matot šitokį interfeisą. Čia yra vanduo, čia jūs susiedat receptą norimą, čia jums parodys maždaug koks tarpinis dalykas gali išbūti, o čia reikia dėti kibirus vandens. Ir čia bus galutinis variantas, galutinis procesas, ir aš dabar žadu pasiimti keletą kibirų, kurie yra prie šlamšto. Na, tarkim, taip, man iš tikrųjų reikia šitam receptui 2 kibirų vandens, čia kaip ir paskaičiuota yra. Taip, štai šitas, atėk čia nai. Taip, 1, 2. Dabar man reikėjo šiek tiek stiklo, kad pasidaryti glass panel, ir aš nebeprisimenu to recepto, atrodo 6 reikėjo stiklo. Taigi, pasiimkim stiklą. Vienas iš šitų. Štai šitaip, man reikės 2 stiklo, reikės šiek tiek tin, ir tin, kad gauti, man reikia pasiimti štai čia, reikia kiek čia 4 atrodo, 1, 2, 3, 4, reikės 1 deimanto, 2 redstone'o. Taip, keliam štai čia, taip, glass pane eina į vidurį, oi, ne štai čia, o štai čia, taip. Deimantas čionai, šitie štai čia, tin aplinkų ir glass plane į vidurį. Ir kur aš padėjau glass plane, nepasiėmė. Fuck. Taip, fail. Taip, du glass. Vo. Ir čia yra toks bealizer. Ir kad jį išgauti, matot, dabar nieks nevyksta, aš turiu prijungti vieną iš tai šitų. Tai šiuo metu aš prijungsiu Steam Engine, kadangi man daug nereikės, įdėsiu pusę šitų ir reikia suteikti kažkokį tai redstone signalą. Na, ir laikinai aš pasinaudosiu vienu redstone torčiu, kadangi nenoriu daryti lever, nors jį būtų gal žymiai paprasčiau. Taip, tiek štai čia nai, pajungiam. Taip pat turėtų pasirodyti progresas ant štai čia. Čia dar kažkokias lemputės turėtų sudegti. Nežinau, ar užsidega. Per daug nesimato bent jau dabar. Na, čia va, šitas va bent jau rodo, kiek yra vandens. Ir čia turėtų rodyti progresą kažkaip, na. Steam Engine nėra toks greitas, taigi reikia palaukti, kol jis įsikraus. Ir žinau, kad bealizeris turėtų gamintis. Na ir kol tasai pradeda gamintis, aš parodysiu dar vieną receptą, kurį mes taipogi šiandien panaudosim. Tai yra copper su aplinkui sturdy mašina ir glass. Ir išgausim centrifugą. Kai turim centrifugą, mes ją taip pat galim nešti čia statyti. Jinai turi panašų inventorių kaip štai šitas. Ir dabar galvoju, kodėl šitas matyti neišėlės pakankamai. Kadangi tesnimo pasaulyje jisai man veikia. Avo, bealizer, matot, aš tai čia paspaudžiau šiek tiek. Net. Turbūt reikia paspausti. Užsikrovė iškart iki 50. Na, dabar įdėkim, taip. Steam Engine. Įdėsiu honeycombs. Tai dabar sužinosit, kur reikia panaudoti šitos honeycombs ir ką iš jų gauti. Taip, štai čia, įsidedam štai čia, 302 coal. Ir kadangi turim vieną redstone'o šitą tokį, tai jisai abu aparatus užkraus iki maksimo, kiek gali būti. Ir taip, šitas dabar dirba, reiškia, jisai užtruks ganėtinai ilgai. Ir šitą honeycombs išgausim vieną beeswax, tai vaksą, ir honey drop, na, tai čia medaus lašą. Yra 90% tikimybė, kad gauti honey dropą. Taigi, kur dabar naudojami beeswax ir honey dropai? Na, beeswaxas yra naudojamas štai šitokių dalykų kapsulių gamybai. Galima naudoti vietoj coal ar tai kaip torčiams. Galima naudoti kaip vandens izoliuojama medžiaga. O honey drops, taip pat parodysiu, kai išgausim štai šitą aparatą, kuris užtrunka labai ilgai. Na, davai, nestumk. Nu gerai, tu stumsi, tada einam toliau. Taip, keliaujam štai čia.
Tai kur čia dabar mano šitie aviliai? Aš šiek tiek mėginau juos automatizuoti, bent jau tuos avilius, kad bites padėti atgal kažkur tai ir kad išimti viską, na to iš karto pilnai dabar nepavyko. Iš pirmo karto, na išėjo, bet ten yra šioks toks bugas, nežinau ar jisai specialiai toksai yra, arba gal nespecialiai. Taip pat mėginsiu gal kitą kokį būdą rasti, kaip tai automatizuoti, žinau, kad tai yra specialus vamzdis. Iš Forestry. O, davai, dar biški, dar truputį, daug beliko. Taigi, įdėkim dar šiek tiek. Na, iš tikrųjų, taip ir dirba, tai centrifugo, jūs išgausit beeswax, honey drops ir iš kai kurių bičių, tam tikros rūšies, iš kurios jūs išgausit, galite išgauti tinkamai kitokius, tai va štai šituos dalykus, būna kitoks kažkoks medus, būna dar kitokių dalykų, na, bet apie tai nežinau. Šiek tiek gal vėliau, nes aš dabar kaip ir neturiu patirties, nesidomėjau per daug, nes aš tik vieną rūšimą užsiimu ir mano bielaizeris baigė jau iškepti, jeigu galim tai pasakyti. Nu, davai, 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 davai. Nebidaug, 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 nebidaug. Nebidaug, nebidaug, nebidaug. O. Kadangi baigėsi darbas, patarčiau išjungti jums tą variklį. Arba tiesiog perdėti toršą. Taigi geriausiai būtų perdėti, kadangi jisai gali sprogti. Ir šitam reikės vandens ir nežinau, ar baisiai dažnai tą karpenterį naudosiu. Taigi galbūt dažnai, galbūt ne. Na kaip dabar išeis taip. Na ir pasiėmę honey drops. Keliaujam štai prie šito, prie bičių mūsų. Ir taip, dabar tarkim šitą. Pasiėmėm, turim dvi tropines. Mes jų dar nebuvom atidarę. Nieko, kaip matote, atrodo unknown genome. Genome, taip atrodo, genome, gal tariasi, neįsivaizduoju. Su dešiniu mygtuku laikant štai šitą bielaizerį, atsidaro, matot, štai tokį kaip ir interface. Taigi, čia yra toks kaip ir klaustukas, čia yra tokie skaičiukai, čia yra toks taškelis. Tai čia eina honey drops. Kai turit vieną honey drops, dedat bet kokią tai bitę štai čia. Jis automatiškai numeta jums į pirmą pakopą ir atima vieną honey dropą. Ir čia rašo, kokia tai species, tai kokia rūšis, koks gyvenimo trukmė, kaip jinai greitai dirba, koks tipas turėtų būti aplinkui ją, na tai čia šiuo metu jungle, fertility, na, derlingumas taip išeit, našumas, neįsivaizduoju, kokios erijos, kai čia, na, kiek reikia jai aplinkos tokios maždaug ir kokį efektą suteikia tai. Šiuo metu čia rašo, kad poison, tai na, nuodingą efektą. Į antrą šitai metus tai rašo klimatas, kokio klimato jiems reikia. Na ir čia yra temperatūra, plius minus, humidity, tai čia yra, kaip čia, drėgnumas. Ir čia yra, tarkim, jeigu būtų bitė naktinė, tai čia rašytų yes, va prieš tų nocturnal. Jeigu skraidytoja, tai čia, na, rašytų vėl, kad yes, arba jeigu yra, galima auginti ją kokiose takyvose, irgi rašytų taip. Prie trečio, tai yra ką galima išgauti, yra tokie va, irgi honey dropai, jie atrodo poison skaitosi honey drops. Ir čia vėl galima, kiek galima mutacijų išgauti, naudojant tarp kitų rūšių. Na, va štai va čia yra daug visokių, mes dar nesame jos atradę. Tas pats vyksta ir su Tropical Drone, tai jisai beveik tą vienas prie vieno turi. Ir jeigu jūs jau jas įdėsit į tą atitinkamą jūsų. Tai jau pasižiūrėsim, ar turiu tokį. Jo, turiu apiary. Reikės nueiti į džiungles tojaus. Tikėkimės, nepamiršiu, kur tos džiunglės. Reik numigti. Davai, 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 davai. Dar šiek tiek dropų pasiimsim. Jie visada naudingi. O, dar pasirodo, jie gali stekinti šitame aparačiuke. Tai labai naudinga. Na, beeswax, tai visai praktiškai yra šalutinis produktas. Jo beveik niekas nenaudoja. Apartų naudoti kaip pipe waterproofing. Na, tai kaip vandens izoliuojama medžiaga. Arba ten tiems jų kenams daryti. Na, tai kaip jie čia skaitosi. Talpos medžiagos. Na, nežinau, kur man čia dėti. Ta savo apiary, na, tarkim, padėsim. Padėsiu ant medžio. Kodėlgi ne, ar ne? No queen. Taigi, įdedam queen, įdedam šitą ir išgausim. Jei matot, dabar rašo jau net rašo šiokius tokius duomenis, tai ir jau turėdami šitą štai bitę, pasiimam vėl tą bielaizerį, įsėdam ir dabar vėl rodys tą patį, ką jūs nežinojot.
arba ką žinojot, jau dabar jau turėtų jums viską rodyti su šita Queen. Ir taip, dabar įdėkime ją štai čianai. Na, jinai labai greitai taip pat ir jinai... Wow. Nežinau, kad jinai tokį poison efektą turi. Tikėkime, greit baigsis. Nenoriu mirti. Reikėtų pieno kibiro, bet dabar šiuo metu neturiu. Tai keliaujam į trobą. Kiek čia jis laiko? O, minutė 24, tai aš dar mirsiu. Taigi. Taip, įdedam štai čia. Viską, nes aš tikrai mirsiu. Nemiriau? What the fuck is that? Turėčiau mirti. Nu gerai, duok pieną tada man. Arba gal pačiam nusižudyti. Reikėtų karvės, aišku, karvių dabar nėra ir man visą minutę jis taip čia. Pirmyn atgal. Taigi, parodžiau šiek tiek su bitėm ir dabar šiek tiek erzintis toks dalykas. Nežinau, kad nemirsim. Na, keista. On hard mode tai tikrai būčiau miręs. Taip, kol susidėsim visą šitą. Nerzink. Taip. Šitas. Ai, čia man dar atstato gyvybėsgi, kadangi aš nesu alkanas. Tai galbūt teoriškai mes spėjam, kaip sakant, atstatyti to, ko mums nereikia. Taip, visiems, ko čia neturėtų būti. Bičių dropus dėsim čia, viską apie bites dėsim čia, nai, bent jau kol kas, bet kaip matot, su tom bitėm reikės daugiau vietos. Ir baigėsi, baigėsi. Taigi, matot, aš įstačiau dar visas tas medžiagas kaip nereikia, tai tarkim, čia va dabar cobblestone yra pilnas beveik, tai visi tie, kas atkeliaus papildomai, keliaus į recyclerius. Ką čia dar tokį, na, dabar tarkim šitą įdėkim štai čia. Ką čia dar įdėjus, na, tarkim, kol kas taip. Dabar, man reikia šitą sistemą, kuri apačioje yra, medžių sistemą ten tą, reikia sutvarkyti iki galo. Ir aš galvoju, man reikės tai bent vieno item teleport pipe ir reiks trijų iron pipe. O tiems iron pipe'ams tai reikia nemažai stiklo. Taip, reikės vieno stiklo. Atrodo vieno, gal dviejų. Neprisimenu, aš nors užmušk. Tai pasiimkim tą. Taip, kur čia mano dabar ironas? Iron. Biški mažokai. Neprisimenu receptą, atrodo toks, tada turėtų užtekti. Jo, užtenka. Taigi man reikės bent trijų šitų amžių. Reikės vieno provider, atrodo, pipe'o. Ar supplier pipe. Palaukit, neprisimenu. Žinau, kad reikės tikrai basic logistic pipe'o vieno. Reikės... Ko dar reikės man? Supplier pipe'o, taip, jo, man reikės vis dėlto supplier pipe'o. Ir taip, basic logistic, ir dabar kuris panaudojamas su U raide, čia yra request, provider, čia yra crafting, ir čia satellite, to nereikia, supplier, dviejų lapis lazuliai. Viens, du, sakiau, oi, ne taip darai tu, viens, du. O kaip aš nemėgsiu šito inventory tweaks, labai nepatogus, tas convenient inventory buvo žymiai patogesnis. Na taip, išgavom dabar savo šitą, na jisai turi štai tokį interfeisą, na, kurio jūs dabar nematot ir negalime jį patekti, nebent paspausim dešinį klavišą. Ir jis ir čia rašys, kokius įtemus reikia laikytis. Taigi, aš galvoju, kad dabar mums pats metas būtų nešti ir parodyti, ką aš toliau žadu daryti. Taigi, čia pajungsim... Wow, saving chunks, kažką padariau nei taip. Na ką, sveiki vėl sugrįžę, taigi turėjom šiek tokį bugą, kur man užseivina čenkus ir game'as sukrešina. Dar neradau to logo, kuris rašo, kas ten blogai, na, bet kuriuo atveju reikės kažką tai padaryti, parašyti kažkam. Taip, na, reikia sukti su to, ką turim, žiūrėsim, gal daugiau taip nevyks. Taigi, dabar dedam vieną vamzdį štai čia, kitą štai čia. Taip atrodo, ne, šitaip. Ir štai šį čia. Ir dabar reikia paprasto man vamzdžio, kurį vienas čia, dar vieno vamzdžio pritrūks. Gerai, man rodo, čia kažkoks bugas bus su
su biomais, kadangi aš baisiai toli lakstau ir man kai kas neužsikrauna, užsikrauna, na, gali būti, kaip sakot, atsilaudina. Ir taip, man reikia paprasto vamzdžio, o paprasto vamzdžio aš turiu vieną. Gerai, liuks, taigi grįžom, dar turim šiek tiek laiko. Tikiuosi daugiau tokių bėdų nepasitaikys, nes mane tos erzina. Taip. Aha. Taigi, šitas turi būti nustatytas į ketvirtą dažnį ir jisai negali gauti. Jisai turi visus duomenys įsiųsti. Taip pat, šitą iron pipe nustatom taip, kad permatomas tas langelis eitų į šitą pusę. Čia nustatom, kad permatomas langelis eitų į dešinę pusę, iš visų kitų būtų juodas toks. Ir štai čia, štai va šito eitų toksai va baltas į teleportinį vamzdį. Tai dabar ką tai reiškia? Tai reiškia, kad va iš tai medkirčio, va štai šito, iš į viršų išeina samplingai ir obuoliai, jie keliaus štai čia į apačią. Iš šonų, iš šito kirtiklio išeina mediena, tai va šita va mediena va. Ir jinai išeina štai čia. Samplingai ir obuoliai keliauja štai čia ir jie negali grįžti atgal. Taigi tas pats būna ir su mediena. Mediena negali keliauti nei į viršų, nei atgal, jinai keliauja štai į kitą pusę, į kitą vamzdį. Iš štai čia, va, iš čia keliauja kažkas iš čia keliauja, tai atrodo sen, tai jo smėlis. Smėlis iš čia keliauja iš šitą teleportinį vamzdį ir šituo teleportiniu vamzdžiu pasieks mūsų štai šitą vamzdį teleportinį. Tai yra va štai čia, kur čia bus vėl viskas atgal išrūšiuota. Ir dabar man reikia dar kai ką nustatyti, tai man dar reikia vieno teleportinio vamzdžio. Tai vienas teleportinis vamzdis, kur tu esi? Vienas teleportinis vamzdis, na ir jį pajungsim ant dažnio pirmas. Tikėkimės viskas veiks. Bent tiesinimo pasaulyje man tikrai veikia. Tai pajungiam štai čia. Pirmas, frequency can receive true, gali gauti ir dabar eisim štai čia, toks interfejsas yra. Ir jį reikia nustatyti, kad kiek turėtų maždaug samplingų ir kiek turėtų va štai šito humus. Ir aš galvoju, na, man užteks kol kas bent vieno steko samplingų ir bent vieno steko humus. Tai kad tą humus išgauti, mums reikia nemažai biškį dalykų padaryti. Tai visų pirma, reikės smėlio ir appetite. Reikės dirt taipogi ir reikės basic logistic pipe. Taip, reikia na, gero kiekio pasiimkim, kad turėtume. Taip pat reikia, taip, kiek sakiau, man reikia. Dabar dviejų tai tikrai reikės. Dabar, kadangi mes turim šitą nusistatę savo sistemą, tai esu nustatęs basic logistic pipes ir crafting logistic pipes. Taigi jis iš pradžių pagamina basic logistic pipes ir paskui pagamina crafting logistic pipes. Jeigu turite, aišku, resursų. Ir jau, kaip matėt, nebespėjau atvaikščioti, bet jau turėtų viskas pasirodyti štai čia, taip ir yra ant žemės. Ir man crafting table jau nebereikia, kadangi aš jau juos ten turiu. Taigi, keliaujam į tą pusę. Parodysiu tą patį receptą, kurį jau buvau kaip įrodęs, kurį jūs jau kaip ir kažkada matėt. Taip, iš pradžių taip nustatom appetite, reikės dviejų, su smėliu ir išgausim fertilizer. Čia, na, tokie kaip yra, nežinau, trašos, taip jeigu išvertus. Ir vieną fertilizer apdėjus su dirt išgaunam humus. Taigi išgausit 8 humus. Ir man reikia kelių, kadangi aš turiu dar nurodyti visus, kaip sakant, visus keliavimo jų būdus, kur jie gali grįžti. Taigi, na, dabar pajungiam, pridedam keletą vamzdžių, importuojam, turim humus, turim fertilizer, taip pat keliam štai čia. Ir aš žadu pajungti dar vieną alchemical chestą štai čia ir čia provide one item leaf per stack, ok. Ir man reikia alchemical chest. Alchemical chestui reikės ko man reikės? Reikės dustų ir man reikės ir kaip jie ten vadinasi? Alchemical chestas vadinasi štai šitaip ir reikės covalence dust. Taigi reikia cobblestone su charcoal. Taigi cobblestone su charcoal. Taip, vieną šitą išimkim. Nežinau, kad to reikės. Na, iš tikrųjų šito neplanavau.
Ir reikia dar kol spėjom elektrą atstatyti, kol viskas čia. Davai, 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 kur tu čia esi? Wrench, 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 electric wrench. Kadangi mes iš naujo vėl grįžom į savo pasaulį, taigi reikia vėl iš naujo atstatyti, kurį buvau padaręs jau praeitą kartą. Atstatėm, elektra yra, viskas, nieko nebeprarandam, išgaunam charcoal. Su charcoal, su... Žinai, cobblestone. Išgaunam covalence dust. Rai, žalia išgavom, žydras. Vienas iron ir redstone'as. Iron ir redstone'as. Šitą galim drąsiai išgauti. Kai turim štai šitą, tada man reikės dar vieno. Reikės covalence. Reikia coal ir diamond. Tai vieno coal ir vieno diamond. Dame! Taip, vienas čia, vienas čia ir išgaunam covalence dust. Dabar reikia smooth stone ir reikia chesto paprasto. Na, dėl chesto nežinau. Smooth stone turiu štai čionai. Chesto pasirodo dar turiu vieną, taigi sekas. Ir reikia šiek tiek irono, reikės dviejų gabalų. Vienas du. Tą nuspaudžiau, vienas du. Taip. Šitas štai čia, na, čestas štai čia, žydras čia atrodo, mėlynas čia, žalias, kur žalias? Žalias tik čia. Žalias štai čia, na, taip, ko dar sakiau reikia, stone, ir ko dar sakiau reikia? Ir deimantą, dar vieną deimantą. Nu, pavėlniais, kiek reiks tų deimantą? Vieną deimantą. Šitie sukeisti. Jo, tai vienas alchemical chest ir aš įdėsiu štai čia nai. Čia dabar nustatysim, kad čia keliautų fertilizer ir hummus. Ir kuom tai bus gerai, o taigi toj pamatysit. Manau, dar vėliau kažką dar nukreipsiu, kažką kito padarysiu, bet šiuo metu kol kas bus gerai. Taip, reikia išmiegoti ir jau išbandyti tą sistemą. Taip, man reikės dabar pasiimti bent šiam keturis tuos hamus, ar kaip jį ten vadinasi. Taip, šį čia, both, šitas, pasirenkam šiam keturis. Request, request successful. Na ir dabar duoda pirmenybę iš čestų, kitus duos jau iš krasinę. Taigi, 23, dabar po 8. Na, dar keletą. 309. 47. Nu, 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 nu. Nu, nu. Duodam, duodam, nemiegam. Ir taip, čia šituos dustus padėsiu prieš tai čia. Turim šiam 4, keliam štai čia, įjungsim variklius iš karto. Ir šitą nekreipkit per daug dėmesio, kadangi kai pajungsit quarry arba pajungsit keletą kitų, na, šiuo metu koks čia dažnis yra nustatytas, tarkim, nustatom 4. Aš neprisimenu, koks ten dažnis buvo, taigi aš nenoriu kitų pašalinių aparatų pajungti. Taip. Ir įdėkim dabar štai... Kiek čia? Na, šiam 4. Įdėkim štai čia, na, va, matot, jau pradėjo pildytis. Ir dabar pajungiam aparatą, kuris yra štai... Nežinau, koks čia buvo dažnis. Can receive true. Ir taip, visą toj eigą pamatysim. Taip, samplingai su obuliais, wood ir smėlis keliavo štai čia. Taip, reikia dar tvarką padaryti man šitam česte, kurį turbūt padarysiu. Taip, pasižiūrim, ar viskas keliauja. Taip, 864, wow, nemažai būtų. Iš tikrųjų, čia reikėtų kažkokią tai kitą sistemą elektros padaryti, kad per daug neišnaudoti kūro, nors mes jo per daug ir netaupom, bet jau reikėtų vis dėlto. Ir čia reikės man išdėlioti kažkaip tai medį, kurį aš galvoju, nežinau. Čia keletą, tarkim, eilių paliksiu šitokiem medžiui. Keletą eilių gal padarysiu stiksams, šiek tiek... Taip, ką žinau, tarkim, štai čia sticks bus, čia bus gal samplingai, kažkas tokio, va, maždaug, jo, kažkas tokio ir bus, kurį, man rodos, dabar galim kaip ir padaryti, taigi, negaištam laiko,
Čia medienos produktai. Tai nebedaug reikėjo, bet, na. Taip. Na ir stiks, kiek čia reikės, irgi nedaug. Čia dėl maža ką, na, kad daugiau vietos neužimtų skriniuose, nes, pavyzdžiui, man nereikia samplingų, kad tiek daug būtų. Kad pilnas šestas samplingų, tikrai man to nereikia. Taigi, čia turim taip. Ir dabar liko visą šitas vietas išdėlioti su paprastu būdu. Šitą turbūt fensą ištrauksim absoliučiai lauk, įdėsim kokį, įsivaizduoju net ką. Neįsivaizduoju, tikrai neįsivaizduoju. Taip, čia. Ir va dabar va štai šitai. Viskas turi pildyti štai čia, kai bus pilnas čestas. Vieną išimsim. Vieną šitą išimsim. Ir daugiau kaip ir nereikės, nes kadangi tų medžio, paprastų medžių jau iš pagamintų pilnai medžio mums mesti nereikės niekur. Taigi į recyclerį nueinam, parodom į terminus module, kad gali pasirodyti štai šitas ir gali pasirodyti wood. Taip pat nueinam štai čia, tą patį padarom su šituo į terminus module, įdedam štai šitą ir štai šitą. Viskas. Taigi šį kartą atrodo tiek, sekantį kartą jau darysiu kažką tai su maistu. Nežinau, ar paliksiu medžių fermą visą laiką dirbančią, kadangi man medienos tiek daug nereikia, aš turiu dar pakankamai. Bet reikės jau maisto, kadangi na, geriau maistą automatizuoti. Taip, na, dar šitą įdėkim, dar šitą įdėkim. Ir žinau, kad žmonės jau tikrai ilgai laukia, kol aš įdėsiu šitą siuntinį. Taigi, nepamirškit, kad šito pasaulio siuntinys yra po šituo video. Būtinai pasižiūrėkit ir kągi. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki sekančių kartų. Ate.